Pasimokykime šitą ritmą. Tai yra šiek tiek prigesintas, kada su šitą dalim prie tiltelio, visai netoli, keli milimetrai. Manas toks prigesintas garsas, grojom su nagu, šiek tiek imituojam brauktuką, nes jeigu ranką patrauksime toliau, tai garsai bus visiškai neaiškus. Ir akcentuojam trečią dalį. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ir kada mes akcentuojam trečią dalį, ranką paleidžiu, kad būtų atviros stygos. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti ir patobulinti savo jau turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.